Pirmiausia, tai sveikinimai varžovų komandai. Esame patys papuolę į tokią situaciją, kada trūksta žaidėjų ir žaidžia vyrai daug geriau negu tikėsi, nes beviltiška situacija. Tai čia dabar jie tiesiog atkartoja mūsų nesenas rungtynės ir nėra dviejų pagrindinių ar rezultatyviausių žaidėjų ir žaidžia visi kiti. Ten, kada matėt, kad ten pataikytų 5-3, bet kuris tiek Lavrinovičius, tiek šitas kitas. Tai vienu sakiniu galiu pasakyti, reikia vertinti varžovus ir nespręsti. Čia yra pamoka žaidėjim, aš buvau labai trumpas rūbiniai, pasakiau, jeigu jūs esat vyrai, jūs turit padaryti išvadas, jūs turit suprasti, kad čia net bulom rankom žaisim, nes kamuolį galima įmušti ir su galva, ir ten su koja įspirti. Reikia gerbti visus varžovus ir dirbti aikštelėje, norint laimėti, o ne žiūrėti, kas ten per vardai ir pavardės. Ketvirto kėlinio pabaigoje, galima sakyti, net stebuklingai ištraukėt pratesimą, ko galbūt pritrūko per tas papildomas minutės energijos, tos soliukonė liko? Ne energijos, sakysim, kad tokioje situacijoje ar ten sėkmės, ar dar kažkaip. Nu, gerai, tie užsikūrė, labai teisingas žodis, užsikūrė ir Kailis, ir Eima pataiko, paskui subauduoja juos, meta 3 baudas, vis laik po vieną kartą reikia pramesti. Nu, tai čia taškas į tašką, bet pasižiūri, aha, mes ten pirmavom, jie įmetė lygus rezultatas. Jie įmetė 3 taškai, duoda mums 3 baudas mesti. Ateini vieną, neįmetė 2 taškai. Vienas taškas lieka. Sekantį taką jau pasidaro 4 taškai arba ten 3. Ir tu turi irgi taikytis ten 3 įmesti. Nu, kiekvienas taškas brangus. Ir čia tokių situacijų nežinau, kodėl tai buvo. Labai nusivylęs esu didelio žmogaus žaidimu. Niekada nesakytau apie žaidėjus, bet šitaip negalima nevertinti, negerbti mūsų komandos, ne jų. Jis galvoja, kad ten jauni ar dar kažkas, ar jie nemoka žaisti. Nesupratau. Tiesiog nebuvo jo rungtynės. Aš esu piktas ir tiesiai šviesiai sakau. Negalima taip nevertinti, gavus kamuolį, bet kur suktis, ten nosis raukus darytis, kada teisėjai sušilk. Padaryk darbą, paskui darykis. Ir bendrai tas klaidų skaičius toks labai didelis gavus. 23. Na taip, nu, tai aš sakiau ten, vietoj to, kad mintį kažką, tai duodam perdavimą, duodam kažkokias tai nesąmonės. Čia toks pasimetimas, nu kas turi valdyti komandą? Žaidėjai yra blogai, atėjom greitas puolimas, jeigu perėmėm kamuolį, gerai, užbėkim ten, galbūt paskubėjomės dar kažkas kitaip. Bet jeigu mes ateinam žaisti ir kažkur tai lendam ir nėra to teisėjo švilpukų, verkiam ten, techninės gavom pražangas, nu čia nevyriška, aš pasakiau, jeigu jūs vyrai esat, jeigu nevyrai, tai eikit ir sekančias taip pat žaiskit, su jaunus dar užsidėkit, nes... Tai įvertinkit, ramiai, negalima rizikuoti. Žaidžiu, žiūriu ten va, Eurolygoje, kodėl toks Kalatesas yra vertinamas, nors amžiui dar žmogus. Jis nekiša kažkokių rizikingų perdėmų, todėl kad ten kiekviena klaida bus nubausta. Ir jie sunkiai vakar tokias sunkias atkaklės rungtynės laimi. Tokio jis neklysta, jis laiko, nebuvo kam duoti, dar kažkas pabandė verštis, nebeišlaiko ar ten puolant jo, jis moka nusikratyti baudas, eina baudas mesti. Padavė ten Kaliničiui, irgi žmogus gali mesti baudas. Nu, čia reikia branginti, o ne taip kažkur, ai, tai mačiau, laisvas buvo, ai, tai kažkur dairos, paskui tas Pauliukas ten, a čia jam buvo skirtas kamuolys. Ne taip turi žaisti. Kuo sudėtingiau, tu reikia žaisti paprasčiau, o ne kažkokius tai ten variantus, tai bus neleiūpus ten norėjo daryti. Taip, tai mokytis ir mokytis. Pratesimas jau vyko, atrodo, nebebuvo Kalno suolo kelti, kur ir Duvie pakelti, kur visus 4 kėlinius prasidėjo. Esu nustebęs taip, kad tai tokie švilpukai tokie dažni buvo. Aš nepriekaištauju, kad jie blogai ten švilpė, bet aš sakau, tai mes puolam dviese, dar nespėjom pribėgti už švilpuką sąjį. Ir ten Sabeckis gauna 5 pražangą. Būtų kitas žmogus gal baudavęs. Mes norėjom bauduoti, mes bėgom Martin, bet jis ten atbėgęs rankos viršui pakeltos, vat pasižiūrės video, bet jiems sušvilpė pražangą. O kodėl čia taip reikia skubėti, daleiskim, tai pažiūrėkit, kas bauduoja, duot bėga, mes sakysim, kad šitas žmogus bauduotų ir šaukėm ten jam, o ne Donatas nebaudo, kad teisėjas nieko net nežiūrėt. Tai aš taip nustebęs, kad kažkokie apsidraus norėjo ir bijojo, mato, kad atkakliko, va, gal ten kas nors ten patrauks, pastums ar kažką padarys. Nežinau, kodėl taip sprendžiu. Aš nesakau, kad ten kažkoks nušvilpimas buvo, bet toks tas skailaidų skaičius paklausėt, kad kodėl tiek daug įsibaudavo, aš nustebęs, kad mūsų ten 10 žmonių neužtenka. Tai va, tai tie tokie, sakau, kažkokie tai perdėti švilpukai.
Taip galbūt Martino Varno situacija, mačiau, kad buvo su ledu, pėda šaldoma. Nežinau dar, daug nekalbėjom, kas ten yra. Negerai, kiekvienas žaidėjo kritimas bus rytoj matyti. Na, didžiausiai sveikinimai žaidėjom. Tikrai netgi, pasakysiu, vieną tik tai priekaištą turbūt dėl ketvirto kėlinio paskutintos minutės, kur atrodė tam tikrus momentus nuspėjom, ką Šiauliai gali daryti ir susitarėm, kaip, ko nenorim daryti ir tą būtent taip ir padarėm ir prasižengėm ant tritaškio ir išsimetę praradom kamuolį. Tai kainavo daugiau jėgų, bet labai džiaugiamės pergalę ir tikrai tiem žaidėjom labai dėkingi esam nuo viso kolektyvo ir manau nuo visos vadovybės, nes tikrai labai būtų buvę lengva tiesiog sulūžti, kai tiek turim iškritusių žaidėjų, bet to nepadarė, tai tikrai sveikinimai žaidėjom. Kaip galbūt prieš patį pratesimą jautėtas tiek Šiauliai sugebėjo vos nestabuklingai išsigelbėti, ištemti pratesimą, nemanėt, kad čia gali jau psichologiją netgi paveikti? Nežinau, sunku pasakyti, žinot, nėra kur trauktis, ta rotacija maža, matėm, kad žaidėjai visiškai nėra, kaip sakau, numirę, kad jau vaikščiotų po aikštelę, buvo dar tos energijos, ta kelių žaidėjų rotacija jinai vis tiek duodavo laiko kažkuriam tai atsipūsti, tai su kovingom nuotaikom paėmė pratesimą, tikrai negalvojom, kad jau dabar viskas. O kaip ten to paties Žagaro ir Davisono situacija senodėjai girdėjau? Taip, pirmi požymiai vakar buvo, praleido rytinę treniruotę Bredas ir Marcinkevičius. Žagaras, kaip ir viskas gerai buvo, pasidarė blogą važiuojant autobuse. Tai tokia nemaloni situacija atvažiuoti varžybas ir tu matai žaidėją veminti, Tai aišku, svarbiausia, kad kuo greičiau jie atsigautų, nes vėl tris rungtynės per savaitę, mums yra daug ir aišku, labai tikimės, kad grįž žmonės į rotaciją. Šiaip ir tas toks pataikymas šiandien buvo fantastinis, ilgą laiką tritaškai buvo vos ne 60%. Taip. Ką galiu pasakyti, mes labai pergyvenom po namų rungtynių, kai pralaimėjom prieš kelias dienas, kad namie metam 18%. Tai šiandien džiaugiamės, tie metimai sukrito, bet metėm gerus metimus, metėm su pasitikėjimu. Tai tas svarbiausia, kai tu meti su pasitikėjimu, tau tie metimai krenta. Valinskas, tas pats Duala, fantastiškai šiandien atrodė. Ne, aš žinokit, net negaliu išskirti kažkurio, tai Lorenas Toškevičius žaidė 11 minučių, įmetė 4 taškus, bet jisai su mumis nebuvęs 10 dienų, irgi sirgo 10 dienų. Tai jisai turėjęs vieną treniruotę, tai iš tikrųjų ir jam dėkingas, ir Rafai. Visiems dėkingas, nes, kaip sakau, kad ir daug ten naudos kažkokios aikšteliai neduoda, bet duoda ir, tarkim, palsėti kitiem, bet šiaip visi žaidėjai, ką čia gali pasakyti, sakau, kai tokioje situacijoje esi, žaidėjams labai lengva yra pasiduoti, nuleisti rankas ir tiesiog, kad būtų rungtynės, to nebuvo, tai džiaugiamės.